audinė adata turi būti šiek tiek ilgesnė negu šiaudelis. Ir dėl to patogu, kad metalinių adatų nebūna tokio ilgio, tarkim, jeigu mes norim iš ilgesnių šiaudų daryti. Pasimatuojam pagal ilgiausią šiaudelį ir šiek tiek mums patogiai pirštam. Pirštai suimti. Užnirim vieną mazgiuką ant šito galiuko tokio. Ir laikosi jis va čia. Dviejų nerišam, nes paskui bus, jeigu nuslys ar dar kažką mes, nu, mums klius tas mazgiukas. Ir veriam keturis šios trumpesnius. Priekiu. Tas mazgiukas vai būna gale. Vieną paskui kitą. Vieną paskui kitą, taip. Turim keturis, o tokią liniją turim. Ne? Darom iš jų gražiai kvadračiuką. Tokį, kad nebūtų nei per standus, nes jeigu bus per standus, jis šiek tiek forma deformuosis ir lauš, negalės vaikščiot, lauš šiaudą. Jeigu per silpnas bus, tai per daug vaikščios ir mūsų figūra neturės formos realiai, ne? Tai turi būti nei per kietai, nei per laisvai. Vienas mazgiukas, kad geriausia va taip, kad lengvai vaikščiotų. Paslankus, kad būtų. Ir antras mažiukas. Daveriam du ilgesnius šiaudus. Va, ir išsinėrė. Tai dabar, jeigu būtų dvigubas mazgas, man būtų sunku atmazgyti šinai. O dabar viens du ir mes jį atrišam ir užrišim iš naujo. Vienas, du, sako. O įsivėrė dėl to, kad mazgas plonus? Jis atsilaisvino šiek tiek. Vienas mazgas ir šiaudelis siauras, pasipriešinimo daugiau gavo ir viskas. Su šiaudinė adata labai sunku verti su plonais šiaudais. Jeigu, tarkim, adata būna storesnė negu pats šiaudas šitas, vat, ne, tai jis jinai kelia šiaudą. Nu ir bandom vėl. A, čia vat kažkur kliūna. Pats šiaudas gal turi kažką. Pats šiaudas truputėlį siauresnė, va čia viršumėlė. Pažiūrim, išlis. Nu, pralindom. Ar ką. Vienas šiaudas. Ir antras. Ir darom stogą tokį vandinamą. Pliuštiniai. Tvirtinam kampe ir užrišam mazgiuką. Aš pažiūriu visų pirma, kad va čia neliktų jokio galiuko, ne? Nes pas pačio, kai būna, va tarkim, čia va laisva, o jūs pažiūrit, va tik tai, kad šitam kampe būtų, nebūtų erdvės, ne, va tarkim, jie būna susiję. O va čia būna laisva. Ir paskui per šitą ilgį jum vaikšto visą figūrą. Tai pradžiai reikia pažiūrėti, kad būtų jisai įtemptas. Tai va, įtempiam. Taip. Ir užveriam mazgą. Aš prilaikau pirštu ir vieną ir kitą truputėlį ir perveriu adatą per kilputį. Mazgiukas yra. Čia tau tik taip gražiai ką. Tūkstantis mazgelių gausis ir jums. Tai čia mes dabar dar vieną mazgelį. Dabar dar vieną. Vėl pažiūriu, kad būtų įtempta, kad čia neliktų laisvo siūlo. Ir čia taip pakankamai taip gerai laikytųsi. Prilaikau. Ir per kilputę praveriu. Ir užfiksuojam, ne? Iš principo, tokių taisyklių labai nėra, jis labai skirtingai veria. Galima suverti ir dar du stogelius, va taip. Visą figūrą apneriam stogeliais. Ir paskui juos va taip keliam priešingus kraštus ir statom tą piramidę, galima, ne? Nu, būtų va taip realiai iš principo.
Bet tas būdas, kurį aš darau, tai čia mažiausiai, kad nereiktų grįžinėti su adata per šiaudą. Tai man dabar sekanti vieną šiaudą. Dabar po vieną. Po vieną, taip. Du, du ir paskui vienas, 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 vienas. Ir tri kartai po vieną. Taip ant to kampo. Ir jungiam su priešingu trikampiu. Ir statom į viršų. Nu. Pastatom. Užrišam mazgą. Jeigu neužrišim mazgą, arba blogai užrišim, tada bus kažkokių netikėtų momentų figūro, ypač jeigu darom iš daugelio figūrų sodą, jeigu veriam. Netikėtų momentą kažkaip pralys adatą ir mums visa figūra išsileis, pasileis. Tai būna tokių momentų, kol neįpranti. Gerai. Ir dabar turim figūrą ir mums trūksta dar vieną, ne? Ko trūksta? Tai jungiam šiauduką vieną žemyn. Su kampeliu. Ir aš taip pažiūriu, kad įsitempia ir taip suimu, kad nebevaikščiu jūsų. Ir tada per kampelį veriam. Aš gyvau. Tai dabar mes turim tokią piramidę į viršų. Dabar verčiam ją žemyn. Ir realiai mums reikia statyti sekantą, ne? Stogelį. Tai vėl veriam vieną ir jungiam su tą laisvą dalim. Čia reikia pas mane per laisvas šiek tiek. Šiusim galvas. Ir dar vieną. Nu, vat realiai, ko mums trūksta, kad užbaigs figūrą, ne? Tai turime tokį. Tokią figūrą. Kad pilnai užsibaigti, veriam dar vieną. Žemyn. Ir prie to laisvo kampo pritvirtinam. Tai jis bus vat tokia figūra, ne? Čia jau nelabai fantazija ir pasireikščia. Čia nesąmonė jungs, čia irgi nelabai jungsi. Nu, nėra kur daugiau jungt, realiai, ne? Tai aišku, turėtų būti. Taip. Tai mes tokių figūrų dabar čia turim daugiau. Taip, mes jau dabar čia turim kiek 2, 4, 6, 7. Ir būna tokių 12, ne? Iš principo, pagal tradicijas, tai turi būti 12, nes 12 mėnesių, jeigu darom saulio ten žvaigždę metam, tai po kiekvieną mėnesiui po vieną, ne? Po vieną spindulį. Bet jeigu mes prastai atsimatuojam šitą ilgį ir būna, kad mums nu, netelpa tiesiog, susigrūdo jie per daug, tai nu, nieko baisaus, aš turiu ir 10. Tai aš jums paversiu mažytę, gerai, tą figūrą. Jūs kaišykite. Tu kaišiau, pakavoju visus galus. Sodas pakavoju. Sodas kaba, taip. Ir saulė ant lango kaba. Visus metus kaba. Vis tiek sodui reikia, jie turi kabėti ir jie turi suktis. Taip pat ir dviejai turi judėti. Taip, turi ir dviejai. Tai dėl to čia mes klijuoti nieko negalime, kad tie siuliukai duoda tokį pajudėjimą, o tą tokį. Kaip klijuoti, kuo klijuoti? Nu, atsakysim. Jeigu skilo šiaudas, jeigu va, aš čia kaip čia kampų nesutvirtinu. Paimu tak ir suklyvoju, kad jie. Tai, o ką tai duosi? Pakabinsit nesimatys tiek labai. Man tai noris tokio labai natūralumo iš esmės, jis natūralus gaunas. O jeigu čia kažkur įskilo šiaudas, tai galima pakliuoti, aišku, su kokiais, nežinau, su lipalu arba su nagų laku, čia nieko baisaus. Bet kažkaip ne. Nesinori, o jeigu jis kaba, jeigu jis bus padėtas, aišku, jisai tada mes kliūsim ir nuo savo svorio sulūš, o kabėdamas tai, jeigu niekas nekliudys fiziškai, tai jisai viskas jam bus gerai. Rūdėjai iki joninių nupjauti.
Nu, yra per joninės geriausia iš tiesų tą dieną. Bet pas mus dažnai labai lyja per joninės. Nupjaunam ir rišam už viršūnėlių ir kabinam kažkur tai gerai vėdinamoj erdvėj, ne tiesioginių saulės spindulių, bet kad ir neužlytų. Ir kiek laiko džiotinami rūgiai? Dvi, tris, iki 6 savaičių, realiai. O paskui... Kai tik likusią vasarą eina pavėti? Paruošimai, šiaudą. Vasaros pabaigoje jau prie rudens galima pradėti. Taip, tada reikia nukarpyti tuos tokius marškinėlius vadinamus, lapelius. Ir išmetami lapeliai ar naudoju? Aš naudoju, šiemet dariau iš jų tokius paruoštukus kalėdiniams vainikams. Pasidariau, galima pukštelius daryti, bet man iš tų tokių, jie vis tiek plonas gaunasi dirbinys, tai netaip gražiai atrodo. Iš tų lygintų lapelių, jie tokie planyčiai gaunasi. Anksčiau ryždavo su arklio uodegos šutais. Taip. Ir dar jeigu reikdavo, sutepdavo vašku. Mazgiukus ar ten kažkokius tai trukimus. Šiaip viskas už to pačio, ne? Kas aplinka, tas panaudoja. Taip. Man ir patinka, kad čia viskas susinaudoja realiai. Gal. Ir čia iš tiesų, kai pradedi ir nieko nedaręs, tai atrodo labai čia baisu. Bet įgūdis atsiranda su laiku. Aišku, tokiam staigiam žmogui labai sunku, nekantriam, tai tikrai labai sunku būtų suverti sodą. Labai, jeigu didelis noras, kiek? Jeigu noras, tai žinoma, tai nėra tokio dalyko, ko esant noriu, negalėtum padaryti turbūt. Ir sodus merdavo gimus vaikui, vestuvių progą, krikštynų progą. O numirus sodo šeimininkui, sodą sudegindavo. Negalima tiesiog šiaip imti, išmesti. Reikia sudeginti. Ar smarkiai surišau ir jisai man tempė figūrą. Jis toksai vat ne, ir nebevaikščios jau lauš. Bet jis va taip deformuojasi truputėlį. Ir ką tokio atveju? Reiktų, nu, čia dar nėra taip labai blogai. Tai tada ir palėjo. Bet galima truputėlį atlaisvinti. Tai jam truputėlį oro daugiau būtų. Paskui bet koks užkliūdimas labai greitai sulaužo. Kai veriam sodą, nuveriam, pasakyti, kaip tinklelį tokį, patį pirmą tokį tinklelį iš kvadračiukų. Iš kvadračiukų, taip. Ir paskui statom, kiekvieną kvadračiuką apneriam va tokiais. Tarkim, čia ne iš jūsų pusių, iš šitos pusės, nu, tarkim, jeigu čia išorė, tai iš išorės vieną pusę, o paskui vidinius, tarkim, ne, taip. Iš dviejų pusių, ne? Nes jeigu čia irgi bus kvadračiukas toliau, ne? Ir paskui statom. Šitą su šitu statom, šitą su šitu, tą su šitu. Taip pasistatom daug piramidžių. Tas piramidės vėl einam, sujungiam tokiais. Ir vėl statom, ir vėl va tokius jungiam. Tai lygi taip. Neapkabinu, bet lyg tai suvokčiu. Suvok tikrai eina čia. Nu, tai pasakau, dėl to iš karto reikia. Tik surišau ir sukišau. Ta taip nesijaučia. O kai reikia viską sukaišyti, tai... Nieko viskas šiekiai. Ačiū, neužvežate. Tai dar vieno sąmė reikėtų. Simboliškai, bet jau čia gal netilpsiu. Nebetilpsiu. Nu, čia įsivaizduojam, kažką detalę čia yra. Tai saulė, kai darom. Tai dar jungiam va taip vieną. Čia viena ir čia viena, ne, ir jis taip užsipildo čia, ne,
iš anos pusės lygiai taip pat. Ir čia dar po vieną iš kraštų. Tai dar viena antra eilė, o trečios jau nėra. Tai čia eina eilė. Čia po vieną tada jau gaunasi iš kraštų. Tai ne į kiekvieną stato? Ne. Lieka po vieną tušę. Dar iš principo galim šplėti per pusvalandį prikarpyti tų šiauduko antrai žaidžiai. Surišim viską gražiai, duosiu dėžutę, kad būtų patogu nusivežti. Atsiminsi dabar jau kaip tai.